Dažnas ūkininkas vos pakirdus pavasariui skuba pamaitinti po žiemos pavargusius augalus. Vis tik nereikėtų skubėti. Pirmiausia, rekomenduojama įvertinti dirvožemio ir augalų būklę. Kaip pasirinkti tinkamiausią tręšimo laiką? Šią dieną tai prognozuoja minusinės temperatūros naktį. Realiai augalai, jeigu ir maitinsis, tai labai labai jiems mažus kiekius azoto. Tai, o jeigu mes patrešiam, daleiskim, ten 80, 90 ar 100 kg veiklios medžiagos, tai visa ta didžioji dalis, kas daugiau negu virš 30, gal taip galim dėliot, tai ir lauks tos vegetacijos intensyvumo ir jinai bus nepaimta. Tai, o tas drėgmės perteklius visada sąlygoja nitratų išsiplovimą. Tų šaknelių jau atsiranda, bet jų dar nėra daug pavienės. Jo baltos šaknelytės tos atsiradusios, jos jau rodo, kad vegetacijos pati pradžia yra, nes taip jau yra, kad augalai pradžiai rodo vegetaciją šaknimis, o po to ant žemynę dalim. Regionų Lietuvos, kur tikrai labai šalia yra ir žeminiai kviečiai, ir žeminiai rapsai, jau ne rapsai tai dar labiau, o žeminiai kviečiai irgi jie yra rudi. Tai pirmiausia, nepult važiuoti trešt, o pirmiausia įsitikinti, ar gyvas tas augalas. Nes trešimas nepadės jam atsigauti, jeigu jau, sakykime, jisai yra pašalęs ir ta. Nes dažnai būna, kad liktai ir dar matosi tą žalumą, bet kai tik tai startuoja, prasideda vegetacija, na, pasibaigė ta energija, kadangi nepaduoda maisto medžiagų, nepaduoda vandens augalui dėl to pašalimo ir augalas žūsta ten savaitės bėgyje, jis nuruduoja ir reiškia pasibaigė. Tai vat pirmas momentas nueiti laukus ir įsitikinti, ar tikrai yra ten gyvybės. Ar. Tai jeigu jau, na, negalim laukti, nėra kantrybės, kada ta vegetacija prasidės, tai tada reiktų bent jau panaudoti pirmų tręšimų labai nedidelę azoto normą. Apie 30 kg, 40 kg veikliosios medžiagos. Šiais metais ir aplamai tas nedidelis kiekis azoto būtų tikslingas, kadangi augalai labai pavargę po žiemos. Ir vienoj galbūt Lietuvos daly mažiau pavargę, kitoj labiau pavargę, bet tas mažas duotų tokį stimulą greičiau atsigaut ir nebūtų toksinė koncentracija, per didelė koncentracija augalui. Nes kuo labiau augalas pažeistas, kuo labiau jis išgyvenęs stresą, tuo jam reikia mažesnio streso su kažkuo papildomai. Tai šiuo atveju su didelė azoto koncentracija. Tai va tokia rekomendacija. Jeigu jau labai norit skubėti, labai mažą normą pirminę po 2 savaičių, kada ta suintensyvės vegetacija, kai augalai jau matysim, ta viršutinė dalis augalų jau sužaliuos, tada kitą dalį atiduot tą, ką planavom pavasarį atiduot. Dažnai būna diskusijų, kokią formą azoto naudot pačioj pradžioj ir kokią formą, sakykime, vėlesnių laikotarpių. Tai siekiant, kad kuo mažiau išsiplautų iš dirvožemio azoto, tai visais atvejais ten, kur yra nitratai trašoje, pavyzdžiui, amonio salietra, nitratų yra 50%, 50% amonio jonų. Tai tie nitratai realiai patys greičiausiai ištirps ir patys greičiausiai migruos į dirvožemio, reiškia, gilesnius sluoksnius. Tai jeigu yra perteklinis kiekis, reiškia, jau tada su amonio salietra toks klaustukas yra. Jeigu pasimtume amonio sulfatą, tai jo kelias iki nitratų bent jau vienas žingsnis papildomas yra, kol pereina iš NH4 jono į nitratų formą, tai va tas laikas dar užtrunka savaitę. Kokia, kol visa 100% arba 2 savaitės, tai lik ir sustabdom tą išsiplovimo galimybę. Tik tai viena problema, kai jeigu jau patrešiam amonio sulfato ir įsivaizduojam, kad pateikiam augalams ir siros reikiamą poreikį, tai jeigu yra perteklinis drėgmės kiekis, sulfatai labai greit išsiplauna. Tai vėlgi reiktų vėl vertinti, patrešiu amonio sulfato, jeigu buvo perteklinis kiekis, drėgmės, vadinasi, yra tikimybė, kad sulfato bus mažai ir aš turėsiu papildomai pasirūpinti, kad augalam būtų pateikti, ypač kalbant apie rapsus. Tai dabar karbamidą labai mėgsta ūkininkai, kadangi turbūt kaina kilogramo veiklios medžiagos yra mažesnė, tai aišku, taip, tai yra azotas, ta forma visiškai tinkama, tik tai turbūt daug kas stabdo tas, vat, teiginys, kad iš karbamido išgaruoja azotas, nes tas irgi gali būti ir jo išgaravimas galim imti tą diapazoną nuo 5% iki gali būti 20-25%. Bet tai nereiškia, kad pavasarį, vat, sakykim, šiandien išbėrus, kai temperatūra yra turbūt tik tai apie kokius 4 laipsnius kol kas, kad tas karbamidas garuos intensyviai. Prie 5 laipsnių temperatūros jau išgaruoja maždaug 4-6%. Sakykim, vienais metais, kai būna daugiau drėgmės, lietaus ar sniego, tai mineralinio azoto būna mažai,
kai yra mažai sniego, mineralinio azoto yra daugiau. Tai kiekim šiais metais galim prognozuoti, kad mineralinio azoto turėtų būti didesnis kiekis, nes buvo labai plona sniego danga. Ir tas mineralinis azotas neišsiplovė. Tai sakykim, šiais metais, jeigu įvertintų savo laukus, tai galbūt galėtų sutaupyti ar 30, ar 20, ar 40% azoto trašų. Pirmiausia, ką jie turėtų padaryti ir kodėl? Manau, kad pirmas žingsnis pavasarį yra reikalingas dirvožemio tyrimas, kadangi per žiemos laikotarpį ir pavasarį vyksta intensyvus maisto medžiagų įsiplovimas dėl kritulių kiekio didelio. Taigi, įsityrus dirvožemį, klientas tiksliai žinos, kiek maisto medžiagų yra tam tikroje lauko vietoje. Tarkim, galės nuspręsti, ar jam reikalingas to lauko kalkinimas, arba galbūt kažkuri lauko vieta, tik tai yra rūgšti, todėl tik tai viena vieta reiktų kalkinti. Taip pat, sužinojus maisto medžiagų kiekį, lauke galima tiksliai sudaryti tręšimo planą, kas leis sutaupyti išbėriamą trašų kiekį ir padidins ūkio konkurencingumą. Šiuo metu kaip tik sudarinėjamos sutartys su klientais ir ruošiama įranga būtent dirvožemio tyrimams. Ir susidarius parankioms oro sąlygoms, specialistai pasiruošė išvažiuoti į laukus.